klaidą, pataikėm tritaškių nemažai. Trūksta dar, trūksta to žaidimo, to kamulio sukimo, kaip sakoma. Bet zonas tik įsibėgėjo, tai viskas, manau, bus gerai. Sveikinam varžovus su pergalė ir laukiam kitų varžybų. Varžybos berods. Varžovų vertinu gerai, kaip išsakiau, čia šitoje lygiai taip įdomiai, kažkaip tie taškai mums antroje pusėje pasisekė, tai pabėgti nuo varžovų. Pirmą pusę mes žaidžiam apylygiai labai su jais. Gal dar jiems trūksta to tokio, mes gal fiziškai stipresni. O varžybos vertinu labai gerai, ačiū, kad pasijungė. Šiandien Deividas buvo, čia nebuvo kelias antrojo varžybos. Iškart mums lengviau tapo, nes lyderis komandos. Kaip visą laiką visi vyrai žaidė gan gerai ir nuo solo, kurie kilo. Ir gaila, kad ne visi susirinkam vienį kartą. Kažkaip daug mūsų yra ant popieriaus, bet į varžybas vos 6-7 susirinkam. Bet ką darysim, matyt, kai kam savos asmeninės priežastys, kai kam traumos, išvykimai. Tikiuosi, kad pradėsim rinktis daugiau, galės daugiau rotuoti. Tada lengviau žaisti. Nu ką, sėkmės priešininkams. Tolimesnėse kovose, o mums taip išlaikyti kaip dabar, būtų neblogai. Ačiū.